Kinijos ekspedicija į Marsą yra nelengvas žygdarbis, tikėtina atskleisiantis daugiau informacijos apie mokslininkus dominančius esminius dalykus, pareiškė Jungtinių Amerikos valstijų geologijos profesorius. Prieš 8 dienas Kinijos Marso zondas Tianwen-1 nusileido iš anksto pasirinktoje vietoje Utopija planetija, didžiulėje plinumoje esančioje Marso šiaurės pusrutulyje. Tai pirmas kartas, kai Kinai nutupdė zondą kitoje planetoje. Marsaeigis Zhurong nuo nusileidimo platformos nuvažiavo ant Marso paviršiaus ir pradėjo ketvirtosios planetos nuo Saulės tyrinėjimo kelionę, pranešė Kinijos nacionalinė kosmoso administracija. Kinija žengė pirmą žingsnį Saulės sistemos planetų tyrinėjimo srityje. Brown universiteto geologijos mokslų profesorius džiaugiasi kinų pasiekimu, kuris jo manimu suteiks daugiau vertingų mokslinių duomenų apie planetos regioną, kuriame dar nebuvo nusileidęs joks žmonių aparatas. Džiaugiamės sėkmingų nusileidimų, nes tai yra mokslinė ekspedicija. Ji labai panaši į kitas planuojamas Marse, bet tuo pačiu ir unikali. Pavyzdžiui, zondas nusileido šiaurinėje žemumoje. Spėjama, kad ši teritorija yra žemiau senovinio jūros kranto lygio. Visai manoma, jog kinų kosminis aparatas nusileido ant prieš milijardus metų tyvuliavusio vandenyno dugno. Anksčiau tokios Marso vietovės dar neteko tyrinėti, todėl tikimės gauti atsakymų į esminius mokslo klausimus, pavyzdžiui, apie gyvybės kilmę. Šią savaitę Kinijos nacionalinė kosmoso administracija paviešino pirmasias Marso zondo padarytas nuotraukas. Profesorių kaip geologą labiausiai domina uolienos. Jis vilėsi, kad naujausios nuotraukos suteiks daugiau įsamesnių duomenų apie šią planetą. Daugiaspektrės nuotraukos ir instrumentų informacija atskleidžia uolienų sudėtį, o tai yra labai svarbu. Ar uolienos yra nuosėdinės, o gal sustingusi lava arba nuosėdinių uolienų ir lavos derinys? Į šios klausimus padės atsakyti nuotraukos. Zondo nusileidimo vietoje gali būti ir fosilijų, todėl gautose nuotraukose būtinai ieškosime ir jų pėdsakų. Be to, į žemės gelmes prasiskverbiantys radaro signalai parodys, kur yra ledo, galbūt net sušalęs vandenynas. Todėl nekantraudami laukiame tolesnių tyrimų rezultatų. Profesoriaus manimu, Kinijos ekspedicija į Marsą yra įspūdingas pasiekimas, įgyvendintas atlikus itin sunkius žingsnius, įskaitant įveiktą didelį atstumą ir nusileidimą karštą atmosferą. Jis pagyrė Kinijos mokslininkų gebėjimą įveikti visus sunkumus. Tai be jokios abejonės nelengvas žygdarbis. Zondui teko nuskristi nemažą atstumą, jis keliavo dideliu greičiu, paskui turėjo sulėtėti, išskleisti parašiutą ir nusileisti ant paviršiaus. Kiekvienas iš šių žingsnių yra labai sunkus. Kinijos mokslininkai pademonstravo savo gebėjimą susidoroti su įmantriais iššūkiais, kad įgyvendintų mokslinius tikslus. Taigi tai iš tiesų didelis pasiekimas. Kosminės lenktynės tarp valstybių vyksta jau ne vieną dešimtmetį. Visgi profesorius yra įsitikinęs, kad nepaisant varžytuvių, viso pasaulio mokslininkai turėtų bendradarbiauti tyrinėjant kosmoso platybes.